ruošk šventes įspūdžiais. Daugiau nei 3000 įspūdžio dovanų kalėdoms. Gera dovana.lt. Labas, aš sėkmingai šiandien slystelėjęs Timūras. Tikiuosi jūs sveiki ir jums viskas sekasi gerai, nes laidą noriu pradėti nuo nesveikų nevykelių. Rusija. Pažiūrėkime, kaip jai sekasi. Vis dar stabiliai šudinai. Su kuo visus ir sveikinu. Šį rytą maloniai mūsų akiai rūko Kursko aerodromas. Grinai vėl bus tas mirtinai pavojingas rusiškas rūkimas. Grinai. Kursko aerodromos vilėsiai tai viena strategiškai reikšmingiausių rusų gynybos nesėkmių nuo karo pradžios, nes ataką įvykdė ukrainiečių dronas. Naujas, naujų tevaitis. O ukrainiečiai sako, kad dar nepradėjo. Tuo tarpu dėl sprogimų Engelso ir Sjegelevo oro bazėse, britų žvalgyba sako, kad Rusijos vadovybė greičiausiai sieks nustatyti ir taikyti rimtas bausmes tiems savo karininkams, kurie laikomi atsakingais už galimybę šiems incidentams įvykti. Tai tikriausiai nubaus kokį nors pulkininką Propkę ir majorą Bonką. O kol ukrainiečiai kapoja ruskių karinę techniką, ruskiai kapoja ukrainiečių civilius. Pietų Ukrainos ašyje karo nusikaltėlių pajėgos apšaudė virš 20 gyvenviečių dešiniajame Dniepro upės krante ir toliau smogė Chersono miestui. Rytų Ukrainoje teroristai toliau lėtai stumėsi link Bachmuto. Į taikius Nikopolio rajono miestelius ir kaimus naktį skrido beveik 50 rusų sviedinių, sugadinti namai, dujotiekiai ir elektros linijos. Be to raketomis apšaudytas Zaporižės priemiestis. Tuo tarpu Ukraina skuba visoje šalyje atkurti elektros tiekimą po naujausios Rusijos atakų bangos. Nors šalies kariuomenė numušė didžiąją dalį iš 70 paleistų raketų, tačiau smūgiai vėl padarė žalos. Nemaloniausia, kad šiandien rusai gali surengti dar vieną masinį smūgį. O Lietuvoje apsilankė Ukrainos aukščiausios rados pirmininkas Ruslanas Stefančiukas. Seime jis dėkoja lietuviams už paramą, o pamatęs daug Ukrainos vėliavų gatvėse, neslėpė jaudulio. Kažkada jūs pradėjote kovą su rusiškojų totalitarizmu ir sugriovėte SSRSR. O mes dabar kovą baigėme mūšio lauke tiesioginę. To žodžio prasme. Draugai iki pabaigos, Ruslanai. Jis ne vienintelis šiltai sutiktas Seime. Ukrainos prezidentui Vladimirui Zelenskijui suteikta laisvės premija. Už jo ir visos ukrainiečių tautos nuopelnus kovoje dėl nepriklausomybės, laisvės bei demokratijos Rusijos karinės agresijos akivaizdoje. Zelenskis negalėjo sudalyvauti pats ją priimant, nes šiandien lankėsi Ukrainos kontroliuojamame Slovenske, vos už 45 km nuo Bachmuto, dėl kurio verda aršios kovos. Jis pakvietė tylos minutę pagerbti žuvusių Ukrainos karių atminimą. Ir dar pozityvo. Zelenskis pasveikino Ukrainos karius su ginkluotojų pajėgų diena. Це мій тато. А це мій сусід. А це батько мого друга. А це мій вчитель з англійської. А це мій брат. Паліксу юсу Європас парламенту пірмінінкес жоджіс. You will win. You will win for your fallen heroes. You will win for your children. You will win for your freedom. You will win for our values. You will win for Ukraine. You will win for Europe. Šiandien simpatiškąją Mykolo Majausko galvą guldė po giljotina. Seime buvo svarstoma, ar pasitikima Mykolo kaip biudžeto ir finansų komiteto pirmininku. Nepasitikėjimo procedūrą sugalvojusi Agnė Širinskinė norėjo ne Majauską nuversti, o kaip tik išgelbėti. Ne partija. O Seimas deleguoja į konkrečius postus. Ir tai, kad partijos organai išreiškia nepasitikėjimą, tikrai nereiškia, kad nepasitikint vienai valdančiai partijai, turėtų nepasitikėti ir kiti. Jaučiat, kokie šilti jausmai spinduliuoja iš šalta atrodžiusios Agnės. Net Skvernelis neišlaikė nepasakęs. Tikrai komiteto pirmininkas galėtų toliau darbuotis. Majauskas jautėsi gana ramiai ir stoiškai. Gerbsiu frakcijos sprendimą, jei jisai toks bus pašalinti mane iš frakcijos. Gerbsiu ir Seimo priimtą sprendimą, jeigu Seimas nuspręs pašalinti mane iš komiteto pirmininko pareigų. Tikrai nesikreipsiu jokius teismus. Jackau, toks kovotojas buvo, o dabar šilkinis. Širinskinės iniciatyva dėl Majausko didžiausia valdančioji jėga parlamente pažadėjo ignoruoti. Nes noriu dalyvauti iniciatyvoje, kuri yra tokia manipuliacija visuomenės
nuomonę, kuri tikrai nėra orientuota į kažkokių problemų sprendimų, iš esmės yra kišimasis į vienos iš partijų vidaus reikalus. Dauguma konservatorių, laisvės bei liberalų frakcijų narių paliko salę. Vienintelis likęs konservatorius buvo Seimo vicepirmininkas Jurgis Razma. Valdančiųjų planas išsivaikščioti pasiteisino. Tam, kad nepasiekimo procedūra būtų laikoma įvykusia, balsavime turėjo dalyvauti bent 71 Seimo narys. Bet balsavime dalyvavo 59 nariai. Beje, jei valdantieji nebūtų pasislėpę, tikėtina, Majauskas būtų išlikęs poste, nes jiems būtų reikėję net 71 balso už jo nepasitikėjimą. Tiek surinkti sunkoka net prie geriausio lankomumo. Visam šiam serialui prieš paskutinį skrybos tašką padėjo pats Majauskas. Jis priėmė sprendimą pats pasitraukti iš komiteto pirmininko pareigų. Sakė, kad neturi palaikymo iš buvusių kolegų. O dangau, o plyštanti širdie kokia neteisybė. Jis išlieka mislingas apie savo ateitį, sako, kad nori išsimiegoti, bet turi kažkokių slaptų planų būti nepriklausomų ir savarankiškų politikų. Tai jeigu čia ne Majausko prezidentinė kampanija, tai gal bent jau apšilimas prieš tai. Vilniaus miesto savivaldybė ėmėsi Antakalnio kapinių balvonų. Ji nepaisė jungtinių tautų komiteto išvadų ir paliktų galioti laikinųjų apsaugos priemonių. Tad vakar prasidėjo tikrieji darbai. Sovietų karių šlovinančių stelų atidalinimas dalimis per siūles. Apsivalysim nuo šito sovietinio simbolio. Džiugi diena, džiugus momentas. Jums turbūt įdomu, ar Lietuva privalo paklusti jungtinėms tautoms? Jeigu mes vis dar įsivaizduojam, kad jungtinės tautos yra kažkokia tai, pseudo sovietų sąjunga, iš kurios leidimus reikia nevagauti, tai taip nėra. Pasak Šimašaus yra trys aspektai, kurių griežtai laikomasi. Kapai neniokojami, antra, paminklai nenukelinėjami ir nenaikinamas paveldas. Aš esu tikras, kad yra tai daroma teisėtai, pagristai ir jokio abejonių neturiu dėl to, kad tai yra vienintelis teisingas sprendimas. Kaip sakė meras, nebus kažkokio brutalaus nuvertimo. Taigi ne pakazūcha, o tiesiog segmentai sudėliotų skulptūrų segmentinis išmontavimas. Šį ketvirtadienį bus pradėtas fizinis skulptūrų nukelimas. Ir iki kalėdų jos turėtų būti pilnai sutvarkytos ir nuvežtos į Vilniaus ūkį aptarnaujančios įmonės grindą aikštelę. Vėliau balvonai bus perduoti nacionaliniam muziejui. Visa šių 1,5 tonų svorio balvonų operacija miestų kainuos apie 60 tūkstančių eurų. Verta kiekvieną centą, ne? Etniniais rusais prisistatantys vatnikai, tarp kurių yra Algirdo Paleckio įsteigto tarptautinio geros kaiminystės forumo byloje figuruojantis Kazimieras Juraitis, taip pat Dmitrijus Glaskovas, taip pat Tatjana Brandt ir Anastasija Brandt liks nieko nepešė, nes pjūklai jau burzgė. Atrodytų, lyg ir galima džiaugtis, bet žinokit, mane vat neramina klausimas. Ant ko dabar rašysime pedikai? Parašykite komentaruose, ką dar reikėtų nukelti ir išvežti. Nebūtinai Vilniuje, kur nors, parašykit, kur. Kiški, kiški, ilgausi, ar tu selo namą griausi? Egidijus Dragūnas žiniose. Nors jis sugriovė savo reputaciją, bet griauti sostinės Pavilnių regioninio parke pastatyto namo neprivalo. Taip nusprendė Vilniaus apygardos teismas, palikęs galioti žemesnės instancijos teismo sprendimą. Trijų teisėjų kolegija nusprendė atmesti ieškovės valstybinės teritorijų planavimo ir statybos inspekcijos apeliacinį skundą. Po apeliacinio teismo verdikto sprendimas dėl Dragūno namo išsaugojimo įsiteisėjo. Tačiau nors Egis šauti šampaną jau lyg ir galėtų, rekomenduoju nepadauginti, nes šalis su kasaciniu skundu dar gali kreiptis į aukščiausiai Lietuvos teismą. Visas ginčas prasidėjo, kai inspekcija teigia, kad selo namas neatitinka Pavilnių regioninio parko tvarkymo plano ir kitų reikalavimų. Tad statybos leidimas negalėjo būti išduotas. Tačiau Vilniaus apygardos teismas paskelbė, kad pagal projektą tokio statinio statyba yra galima, nes sprendiniai atitinka galiojančiais dokumentais įtvirtintus leistinus dydžius. Inspekcijos ieškinį Vilniaus miesto apylinkės teismas atmetė birželį. Nebuvo nustatyta, kad šlaito nuolydis yra didesnis nei 15 laipsnių. Tad teismas konstatavo, jog reikalavimai dėl šlaito nuolydžio tūrio padidinimo ir užstatymo intensyvumo nebuvo pažeisti. Statybų leidimas Dragūnui išduotas 2015 metų spalį. Ginčiai teismuose dėl jo vyksta nuo 2017, o išsivaduot nuo kontrolės selas bando nuo 1995 metų. Jaučiat, kaip ilgai žmogus kovoja. Blitz naujienos. Eidamas 75-osius metus mirė buvęs Lietuvos ministras pirmininkas Adolfas Šleževičius.
Šadzevičius premjero pareigas ėjo 1993-96 metais. Politikas gimė 48 metų vasario 2 dieną Šiaulių rajone. Prieš tapdamas premjeru dirbo dėstytojų inžinieriumi. Šleževičių jo bendražygiai prisimena kaip išmananti politiką ir ekonomistą, kuriam jo vadovavimo metu teko ir nacionalinės valiutos įvedimas, kova su neregėta infliacija ir kiti svarbus šalies bei tarptautiniai klausimai. Panevėžio apylinkės teismo nutartimi iš ligoninės išleistas ir sesers globai perduotas savo vaikus į šulinį Kėdainių rajone įmetęs Aurelijus Bera. Sprendimas taikyti ambulatorinį asmens stebėjimą ir jį perduoti sesers globai turėtų įsigalioti gruodžio 7 dieną. Ignitis anksčiau vienašališkai nusprendė nutraukti su birža nesusietos nefiksuotos elektros kainos sutartis ir sulaukė dalies klientų nepasitenkinimo. Įmonė šiandien pranešė keičianti poziciją. Šiuos planus toliau galės naudoti to pageidaujantis klientai. Pabrėžiama, kad nuo naujųjų metų tokiems klientams elektros kaina keisis. Briuselyje vykusiame ES finansų ministrų susitikime Budapeštas įvykdė savo grasinimą ir nepritarė bendram 18 milijardų eurų vertės ES paramos Ukrainai paketui 23 metams. Tai yra viena iš kelių iniciatyvų, kurias Budapeštas stabdo, nes jiem grėsia 13 milijardų eurų ES lėšų įšaldymas. Haha! Draugai, priminu, kad šiandien komentaruose laukiu jūsų pasiūlymų ir galbūt priminimų, ką dar reikėtų išardyti ir išvežti ten, kur jau amžinojo poilsio aikštelė. O jeigu vis dar nesuprantat, kodėl Agnė Širinskinė gelbėjo Majauską, šis video parodo, kaip jinai jį mato. Komentarų apžvalga. Susidarė įspūdis, kad gerbiamasis Šakalas Karma tiek žinių žiūri laidotuvėse, kur bando savo laikų prisirinkti, nes jis parašė. Kada mano vardą paminės laidoje, aš visada uždedu laik. Ta proga Šakalas Karma, Šakalas Karma, Šakalas Karma turėtų gautis 3 laikai. Nebent Šakalas Karma. Jau pasižymėjęs komentaruose Jonas Krakauskas domėjosi, kur kiškis. Jam mikliai atsakė Tautvydas M, kad Silvija yra užskaitoma už kiškutį. Jonai, nu čia yra obvious. 2 plus 2. Ir viskas? O čia nebe jokio vendėto? Ai. Šiandien tiek žinių ir to čia grįžtų. Gerai. Šiandien tiek žinių ir to čia vėl būsiu aš. Iki.